vaikučiai, tai šiandien penktadienis, nors mes planavom rytoj plaukti su baidare, ištestuoti ją. Ar ne keurą? Ne, čia ne bairis. Bet rytoj pasižiūrėjo avaras, kad lyja, o šiandien tiesiog tik vėjukas, bet nebloga saulė. Tai va, užsimetėm skersinius, tai šiaip ne taip, žiūrėsim, turėtų laikyti vis tiek. O dabar lekiam pas senelį, pasimsim baidarę, sėdėm ant stogo ir važiuojam į Lampėdžius. Manau, bus geriausia, kur galima išbandyti. Apiplauksim ratą, gal visus Lampėdžius pavyks apiplaukti, žiūrėsim kaip vėjas, nes jeigu ten labai priešpriešinis, tai kapos. Ir ja, testuosim. Welcome to my crib. Eksploatuota, kaip matai. Baidarė. Keturi metrai. Galim imt. Lėba tvirčiau laikosi, negu kai vežiau iš Vilniaus. Jo, tada taip. Galės ranką iškišęs, žinai, prilaikyt. Lėba, normaliai atrodo. Normaliai. Viskas čia gerai yra. Atrodo, galim varyti. Jei nuskris, tai aš tas nepažįstu. I don't wanna fight no more. Origami on the floor, breaking stuff that's so sentimental. Push and pull is all we do. Life is hollow without you. Paliekam mašinytę, baidarę pasikaustėm, įsipatoginom, atrodo, bus patogu. Vėjas pučia nuo greitkelio, tai ta pusė plaukt bus labai lengva, manau, o parplaukt truputį vėjuota. Nu ką, sėsk, griep kirklą, aš tavį išstumsiu. Taip pats kada iššoksiu? Kaip nors. Priplauks. Priplauks. Piratai. Jo, šiaip tai pagrindinis tikslas buvo įsiaiškinti ar ne keurą, nes Pipiras aiškiai pasakė, kad protestuok dėl viso pikto, niekad nežinai, kas gali būti, kažkoks smulkus sutrukimas. Bet sakė, iš karto tik įsėdęs jausi baidarį, kad jau leidžia jinai. Panašu, kad neleidžia. Bandom varyti, manau, ten. Jo, į galą. Kaip senais, gerais laikais. Kamerą pasijungiau. Jo, tai visgi šitas mano trikojis, gorila, jisai yra per trumpas. Jisai kitur labai patogus, bet kai kalba eina apie baidarę, baidarė pati iš savęs pakankamai gili. Ir jeigu tu pastatai, tai labai žemas lygis ir gaunas, kad į dangų filmuoji. Neišeina to profilio išlaikyti. O tai kai tu vienas ir klavai, kokio ilgio baidarė buvo? Tokia pati. Irgi keturių? Jo, keturių metrų.
O ir kai nutipo, per kur statais tą visą pasostę? Kaip sakai? Per kur statais pasostę pačią? Vidurys galas. Kur aš pasėdžiu? A. Taip kaip dabar? Gale? Jo. O priekyje daiktai? A. Tai patogu. Realiai plauki vienas, lyg plukdytum dar plus papildomai lengvą žmogų, žinai. Na, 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 na. Tik jisai neirkluoja. Jo, čia dabar biškiu siubuojam, tai Aivaras dar pasiubuoja, bangos pasiubuoja, tai išgauti stabilų kadrą truputį sudėtinga, nu bet nieko, nes aš nežiūrėjau orų, bet Aivaras žiūrėjo, tai sakė rytoj lis, tai būtume čia truputį ir pašlapi ir prilyja pas mus į baidarę, ir kalbant tą temą, tai turiu gerų žinių hebrytę, man prieš savaitę laiko parašė toks vyrukas Marius, jisai yra iš Gargždų ir taip pat užsiema su baidariam. Ir sako, aš mačiau, kad tu neturi baidariai sijono, būtent šitai, o mes esame jų užsipirkę. Kažkur sandėliuosi yra, sako, pakratysiu, pasižiūrėsiu, jeigu ką tau duosiu kelionį, paskolinsiu. Tai žiauriai nudžiugau, nes šitie sijonai, būtent visos baidariams, yra labai reti ir labai mažai naudojami ir tuo pačiu labai brangus. Nes šitos visos baidarės yra skirtos, nu, turistekų principė, 4 valandom, ten vienai dienai, 2 dienom, bet, nu, ne mėnesiu ir ne 4 mėnesiams. Todėl beveik tų sijonų niekas nenaudoja. Ir esmė, kad dar jie labai brangus, kažkas yra tarp 150 ar 200 eurų, vien už sijoną. Kai tu gali šitą baidarę panaudotą nusipirkti principė už 300 eurų. Tai jo, surado man sijoną. Sakė, arba atsiūs kažkaip paštu, nu kažkaip susisieksim ir turėsiu sijoną, tai ištestuosim tada dar su sijonu šitą baidarę. Tai su sijonu viskas čianais užsidengia, jis yra iš 2 dalių, tai tinka ir priekį sėdinčiam žmogui, ir taip pat man. Viskas čia užsisega ir gali lyt, gali banguoti, niekas į vidų nepribėgs ir tada jau saugu ir kluoti. Tai principė, kažkokia ilgesnė kelionė be sijono, nu, neįmanoma. Neįmanoma, nes, aišku, sąlyginai neįmanoma. Ten, jeigu tu neturi jokios elektronikos brangios, tik tiesiog kažkoks maistas, tai baiga, kad ten pašlaps, apšlaps, bet kai turi elektroniką ir daug daiktų, tu tikrai nenori, kad tau čia ir prilytų ir užbanguotų. Plius aš vis tiek manau, kad iki birželio galo sienos atsidarys, nu, taip gal naiviai galvoju, ir plauksiu Dunojumi. O Dunojus yra tikrai sąlyginai kai kur labai plati upė, kur plačios upės, ten ir bangos didesnės, plius yra ir laivyba, tai tų bangų gali tikrai pareiti, tai reikia pasikaustyti dėl sijono, nes kitaip bus aleliuja. A ne? Kaifuoji? Jo, čia nais tas vėjukas back to memories. Yra tekę. O, dar ne per tokį. Jo. Jo, tik bėda ta, kad tu vienas cirkluoji. Ir vanduo taškosi ne ant tavęs, o ant daiktų. Tai va, buvo smagioji dalis, palyvėja. Dabar prieš vėją posim 3 kilometrus. Už tą magą, biškį pasportuoktų. Nes Hebra nusprendė, kad nuobaudą tau reikia. Jo, nuobauda. Girdit Hebra, suvalgiau McDonald'o ir viso, man nuobaudos. O kiek aš kelionį suvalgiau McDonald'o? Ne, tai ten sąžininga. Sąžininga. Tai čia irgi sąžininga, va, parkluosim 3 kilus. Tai dai, vienas, parvaryk. Drąsiai. Drąsiai. Dingo romantika, ne? Jo, dabar jau hard work. Wow! Oi. Like fire.
Gerai. Nu, kaip akcija, atrakcija? Nice, šiauriai smagu. Šiauriai gerai. Neliūdnai. Ne. Dar atsitempėm į kiemą. Dabar, tiesą sakant, žiūrinėjusi, kur būtų įmanoma ant baidarės priklijuoti kameras, kokiu kampu, nes, manau, reikėtų daryti vieną laikiklį šitai kamerai, kitą laikiklį telefonai. Tai telefonai aš turiu tokį žaisliuką. Žinoma, jisai nusisuka ir jį galima užmontuoti ant kameros, vietoj kameros. Visokiom live transliacijoms, Instagram story ir panašiai. Tai aš kažkaip galvoju apie variantą va tokį. Maždaug taip. Čia jeigu reikės, galiu, nežinau, kokį varžtuką praveržti, dar kažką, bet šiaip šita lipuvkė yra žiauriai stipri, ta prasme, jau kaip prilimpa, tai visai kelionė. Ant viršaus uždėčiau bumbulą, kuris sukiojas 360 ir viskas. Kaip noriu, aš taip ją sukiojasi. Tai iš šono nelabai išlenda, tai šakos neturėtų nubraukti. Jeigu reikės kažkur transportuoti, tai šitą nusiemi ir liks tiesiog tik padas. Tai čia vienas yra faktorius. Po to dar galvoju, aš dar turiu. Štai va tokį variantą, jis yra identiškas, tik su plokštuma. Tai jį būtų galima kažkur dėti, nežinau, už nugaros, GoPro montuoti. Bet GoPro taip pat galima priklijuoti tą lipuvkę. Man tų lipuvkių turėtų atsiųsti už poro savaičių. Ten nemažą komplektą. Tai aš galiu ant kiekvieno šono ten jų prisiklijuot. Bet dar esmė tame, kad aš taip įsivaizduoju, kad mano saulės panelės, tos didžiosios, bus maždaug nuo čia iki čia. Maždaug 1.5 metro. Tai vadinasi, čia gali man reikėti daryti kažkokį, nežinau, ar tai tinklelį iš niūrų, ar kažką tokio, kad saulės panelės, kai čianais įsities, jos pupt nenukristų, kad čianais stovėtų. Nes aš taip įsivaizduoju, kad maždaug iki čia. Tai čia bus vienos panelės, o antros panelės, kurios bus 40 vatų, būtų labai gerai sutalpinti nuo čia iki sėdynės. Principe, mano baidarės visas paviršius bus pakankamai labai užimtas. Sakau, šitas variantas prie šono, manau, visai geras, nes esmė tame, kad baidarė irkluojant, nu, tos bangos tave ir sukios, bet nebus tos tokios stiprios vibracijos. Šitas bus gerai. Kitas dabar dalykas dar dėl žvejybos, dėl meškerių, tai aš manau būtų visai fainai padaryti irgi kažką iš lipuvkių ir iš PVC vamzdukų. Nežinau, kokio 5 cm diametro, kažką tokio. Tokius, nežinau, vieną arba du skirtingose pusėse. Tokių, nežinau, gal 15-30 cm. Nu, gal užtektų 20 cm pusiau kampu vamzduką. Jį kažkaip priklijuoti prie šono. Kad aš, pavyzdžiui, galėčiau užmesti meškerę, įstatyti ir velkiauti. Taigi čia toks iš variantų. Ką čia aš dar turiu? Dar turiu tokį laikiklį, kuris irgi prie bet kokio apvalaus gali prisimontuoti, bet manau nelabai man reikės. Principe, man svarbiausia šita kamera ir telefoną, tą laikiklį. Šitą. Tai šitas kaip ir viską padaro. Aišku, būtų fainai ir šitą panaudoti kažkur, tą plokščią. A, gal šone, va tarkim, čia nais saulės panelės čia netrukdytų, nes jos bus mažesnės ženkliai tos 40 vatų. Ar tai va tarkim kažkokiam šone čia uždėt GoPro. Tai nu va, dabar turiu va mėnesį laiko šitas dilemas visas išsidėliot, kaip ką susiklijuot, nes jau kaip suklijuosiu, tai taip ir jau bus visam laiko principe. Bet sekantį kartą pasimsiu saulės panelės, tai dar turi tas mažesnės man atsiųsti. Nes jos turės būti visą laiką, visą kelionę, principe. Aš turbūt nebent ją suviniosiu per lietų. Nu jo. Bet saulė, ten rūkas, drėgmė, debesis, visą laiką jos bus ant paviršiaus ir visą laiką kraus powerbankus. Nes čia bus pagrindinis dalykas. Tai labai su paviršium negaliu įsiplėtot su fantazijom. Nes vis tiek reikia prioritetą atiduot elektrai. O pas mane jos bus nemažai.
Ir plius va, Jonas tai dedasi už va šito reikalo. Tai va, Jonas eina ir jis užsidengia visas. Tai vadinasi, čia kažkokių aukštų dalykų irgi montuoti negaliu, nes tada Jonas eis ir neužsidengs Jonas. Tai geriau čianais montuoti, bet ne čianais. Nu, čia irgi galima, tarkim, klijuoti. Jis yra gan žemas tas laikiklis, po to čia šitas dalykas nusiema. Tai neturėtų labai trukdyti. To dar galvoju, kažkokiu gal reikia kišenėlių pasidaryti šonuose. Ten kažką susikišti patogiai. Nu, žodžiu, dar yra laiko. Čia kaip žmonės renkasi automobilius mėnesiais savaitėm. Taip ir aš turiu padirbėti prie baidarės, nes tai bus mano 4 mėnesių transporto priemonė. Tai reikia ją meilės įdėti, nes jeigu aš neįdėsiu, tai kas man duos atgal jos. Tiek žinių iš baidarės šiandien. Tikiuosi patiko, ačiū už jūsų laiką. Ir kitą savaitę gal reikės rimčiau prisėsti prie jos ir susižiūrėti. Ir pradėti jau klijuoti. Iki!